Įklimpė į milžiniškas skolas, Vilniaus autobusai neranda banko galinčio bendrovei suteikti paskolą. Milijoninės skolos atsirado dėl nepakankamo įmonių finansavimo iš savivaldybės biudžeto. Šiuo metu miesto biudžete viešojo transporto paslaugas mieste teikiančioms įmonėms skirta 104 milijonai litų. Jų įmonėms užteko tik iki spalio. Vilniaus troleibusams savivaldybė skolinga 29 milijonus litų. Bendrovės direktoriaus teigimu, kas mėnesį įmonei pristinga po kelis milijonus litų. Reikia mokėti algas, o mes sąskaitą turim nulį. Vien algom išmokėti teikia 3 milijonų. Plius mokesčio milijonas, ne milijonas, šiek tiek mažiau, ir sodra milijonas atrupučio. Tai reikia 4 milijonų išmokėti pilnumo algas. Dar didesnė suma 50 milijonų litų savivaldybės skolinga Vilniaus autobusams. Į skolas įklimpusi bendrovė nepajėgi laiku atsiskaityti nei už degalus, nei už atsargines dalis. Be to įmonė smaugia atlyginimai darbuotojams. Net ir smaugiamas skolų Vilniaus autobusų direktorius nepraranda vilties. Bendra skola tiekėjams yra apie 4 milijonai litų, bet mes yra ta normali skola sutartinė, kaip mes sakom. Nes, pavyzdžiui, vien degalams 1 milijonas 700 tūkstančių, tai yra sutartinė numatyta 20 dienų atidėjimas, tai tiek ir yra. Tai tu, ir paskui yra apie 150 kitų tiekėjų, tai jeigu padalinti likusią sumą, tai metos įsiskolinimai nėra dideli, yra 2-3 mėnesių atsilikimas. Sostinės savivaldybės administracijos direktorius tikina, kad Vilniaus troleibusų ir autobusų parkai pateikė prašymą skirti daugiau kaip 30 milijonų litų. Patikslinus miesto biudžetą žadama skirti visą sumą, tačiau tai turės patvirtinti miesto taryba. Šių pinigų bendrovėms užtektų metus baigti nenuostolingai. Savivaldybės administracijos vadovas tikina, kad dėl susidariusių skolų pirmiausia atsakomybė turėtų prisiimti Vilniaus miesto taryba. Įsiskolinimus lėmė tam tikrus objektyvios ir subjektyvios aplinkybės, objektyvios dėl kylančių energetinių resursų kainų, tai yra darbo užmokesčio ir kuro bei elektros kainų, tuo tarpu yra subjektyvios aplinkybės dėl laikų nepriimtų sprendimų, tai yra dėl nepersvarstytų bilietų kainų tarifų ir panašių dalykų. Sostinėje viešojo transporto bilietų kainos nekilo nuo 2005 metų. Šiuo metu Vilniuje vienkartinis bilietas kainuoja 10 centų pigiau nei Kaune ir 40 centų pigiau nei Klaipėdoje. Savivaldybės specialistai yra parengę projektą dėl vienkartinių važiavimo bilietų branginimo. Artimiausiame tarybos posėdėje žadama bilietų kainas kilstelėti iki lito 80 centų. Naujas tarifas miesto autobusų ir troleibusų keleiviams įsigaliotų jau po mėnesio. Skaičiuojama, kad tai įmonių metinės pajamas padidintų iki 50 milijonų litų. Ši bilieto kaina nėra galutinė. Skaičiuojama, kad autobusų ir troleibusų parkai galėtų išbristi iš skolų liūno tik tuo atveju, jeigu bilieto kaina būtų padidinta iki 3 litų. Reporterė Neringa Kolkaitė, Vilnius.